Sveiki visi, kalbėsime apie informatikos išorinio vertinimo modelio pristatymą. Noriu pasakyti, kad ko gero esate vieni iš pirmųjų, kurie išgirsite informaciją dabartinę, tai noriu dar kartą priminti, kad tai yra tik projektas, tik pasiūlymai. Visi šitie pasiūlymai ir visa šita medžiaga atsiras atnaujintų bendrųjų programų projektuose, kuriuos ko gero mes vasario mėnesį jau paskelbsime. Išorinio vertinimo pertvarka siekiama. Visų pirma, padėti mokiniams geriau mokytis, užtikrinti sistemingą ir nuolatinę mokymosi rezultatų stebėseną mokantis ir mokymosi rezultatų sistemingą panaudojimą ugdymo kokybei gerinti. Taip pat suteikti mokiniams, aišku, ir jų tėveliams patikimą grįžtamąjį ryšį apie mokymosi rezultatų kokybę ir apie pasiektą mokymosi lygį. Sudaryti mokiniams galimybę nuosekliai mokantis sukaupti dalį baigiamojo vertinimo vidurinio ugdymo procese. Tai yra, kai mokinys ateidamas laikyti brandos egzaminą, jau dalį to egzamino yra išlaikęs. Taip pat sustiprinti mokytojų vertinimo kompetenciją ir didinti vertinimo patikimumą. Su šita pertvarka siekiama, kiek galima labiau suvienodinti vertinimo skirtingose mokyklose ir taip tokiu būdu didinti tą vertinimo patikimumą. Taigi bendras visų dalykų kaupiamojo vertinimo modelis, čia nekalbu tik tai apie lietuvių kalbą ir matematiką, bet apie visus kitus dalykus, tai sudarytų tarpinis vertinimas, kuris sudarytų apie 40 balų arba procentų viso galutinio įvertinimo ir brandos egzaminas, kuris sudarytų apie 60% viso įvertinimo galutinio. Tai dar vyksta diskusijos apie laiko. Siūloma 2 ir 3 valandos arba tarpiniam vertinimui 1,5 valandos ir brandos egzaminui, tada atitinkamai būtų galbūt 2 valandos. Tai vėlgi paminėsiu, kad dar galutinai neapsispręsti ir jeigu mokytojai norėtų išsakyti savo mintis apie tarpinio, tarkim, vertinimo trukmę ir brandos egzamino trukmę, tai būtų labai... Pridėsiu iš tą tašką, kurį tu čia bandai užsidirbti, nes aš jau žiūrėjau ten tau. Ačiū, kolegė, kad išjungėte mikrofoną. Ačiū. Taigi tarpinis patikrinimas. Tai kaip supratot, tas kaupiamas vertinimas, modelis, jisai numato du tokius atsiskaitimo darbus. Tai vienas darbas, tai būtų tarpinis vertinimas ir kita dalis būtų pats brandos egzaminas. Tokiu būdu tas brandos egzaminas galbūt neturėtų tokios didelės įtakos vaiko atsiskaitimui, kaip jis turi dabar. Taigi apie tarpinį patikrinimą pakalbėkime. Tai visų pirma, mokinys pasirinkęs privalomą pasirenkamąjį dalyką, o informatika pakliūna 11-12 klasėje, tai yra viduriniam ugdyme į privalomai pasirenkamąjį dalyką iš dalykų grupės. Ir jeigu mokinys pasirinks kažkokią tai privalomą dalyką, tada jisai privalės dalyvauti ir tarpinėme patikrinime. Tačiau tai nereiškia, kad vėliau jisai negalės apsispręsti ir, tarkim, nelaikyti brandos egzamino. Tai tarpinis privalomas, jeigu mokinys mokosi informatikos, yra privalomas, bet egzaminas gali būti jo ir nepasirinktas. Toliau, tarpinis patikrinimas vyktų 3 arba 11 gimnazijos klasės pabaigoje. Tarpinio patikrinimo užduotis rengiamos ir pateikiamas centralizuoti. Tai yra kaip ir egzamino, taip ir to tarpinio patikrinimo visos užduotis rengiamos ir pateikiamas centralizuoti per elektroninę vertinimo sistemą. Tarpiniai patikrinimai vyktų mokyklose, savo mokyklose, bet būtinai turėtų dalyvauti ir dar išorės atstovas, tai ko gero kitos mokyklos mokytojas. Be
bent jau dabar šitam projekte taip yra numatoma. Atliktų užduočių vertinimas vyktų automatizuotai. Dabartiniam dokumente, kurį parengė ministerija, bet dar nepatvirtintas jis yra ministrės, yra išlyga informatikai, kur galbūt galėtų dalis tarpinio patikrinimo klausimų arba užduočių vertinti ir mokytojai. Bet ko gero mes šito atsisakysim ir laikysimės nuo to sutarto bendro visų dalykų modelio. Brandos egzaminų vertinimui, kaip ir minėjau, bus naudojama 100 balų skalė ir iš jų 40 balų mokinys maksimaliai mokinys galės surinkti per tą tarpinį vertinimą. Ir tarpinio to patikrinimo įvertinimas taip pat bus įrašomas į brandos atestatą. Dabar, ką reiškia išlaikyti arba neišlaikyti tarpinį įvertinimą, tai kaip matote, jisai bus laikomas išlaikytų, jeigu mokinys jame surinks ne mažiau kaip 16 balų iš 40 balų. Ir jeigu mokiniui nepavyktų išlaikyti tarpinio patikrinimo, tai jisai turėtų galimybę tais pačiais metais perlaikyti jį, bet ne anksčiau kaip po 2 mėnesių. Tai čia, kas liečia tarpinio įvertinimo, tokie organizavimo pamąstymai, kaip matote, uždėtas raudonai projektas, tai reiškia, kad tai nėra galutinis susitarimas, tiesiog visuomeniai dabar pateikta svarstytinas toks modelis. Dabar, jeigu pasižiūrėti informatikos tarpinio patikrinimo užduoties pobūdis, tai kaip matote, yra iš tokių, iš vienos dalies, tai yra būtų 15-25 įvairaus tipo, įskaitant ir struktūrinius klausimus, ko gero mes neturėjome dar klausimų testas. Kokgi klausimų pobūdis galėtų? Tai kaip ir buvo anksčiau mūsų testo užduoti. Tai pasirenkamojo atsakymo klausimas, kai reikėtų iš kelių pateiktų išrinkti vieną teisingą, arba gali būti ir keli teisingi, ir jį pažymėti, įrašyti, įkelti, sujungti, kaip ten sistema bus sutvarkyta. Ir tokie klausimai būtų vertinami vienu tašku. Trumpojo atsakymo klausimai, be abejo, kadangi sistema yra vertinimo sistema automatizuota, tai tas vat žodis, kaip matote, raudonai išskirtas atsakymas kaip žodis, nu, galbūt sistemoje ir manoma padaryti, bet vėlgi čia priklausys nuo naudojamų technologijų skaičių, tarkim, rašyti arba sujungti ką nors, arba pažymėti, tai nėra sudėtinga. Ir tie klausimai galėtų būti vertinami 1-2 taškais. Ir galiausiai struktūriniai klausimai, kai yra vienas bendras kontekstas, informacija, ar tai lentelė, ar tai siužetas koks, ar tai iliustracija, ar tai diagrama. Ir tada iš to konteksto yra keli klausimai. Ir tie klausimai susiję su to konteksto, bet atsakymai neturėtų būti priklausomi nuo kito tos dalies klausimo atsakymo. Dar įrašėme tokią pastabą, kad ko gero vykdant skaitmeninį arba elektroninį tą pasiekimo vertinimo patikrinimą, mokinėms turėtų būti suteikiama galimybė naudotis ir užduočių sąsiuviniu ir juodraščiu. Tai yra, kad klausimai galėtų būti ne tik sistemoje, bet ir popieriuje, tai irgi jūsų nuomonės reikėtų galbūt, ar būtinai reikia turėti tą, ir be abejo mokinys turėtų turėti ir juodraštį. Ir kaip ir dar viena pastaba, kad tarpinio patikrinimo užduotis yra rengiama remiantis tik 11 klasės programa. Jeigu prisiminsime atnaujintą bendrąją programą, tai joje visas mokymosi turinys visuose koncentruose, išskyrus vidurinį ūkdymą, aprašytas koncentrais. Tai yra 1, 2, 3, 4 ir taip toliau klasės. O vidurinio ūkdymo dalyje turinys yra padalintas į 11 klasės turinį ir 12 klasės turinį.
Dabar vėlgi išeis naujas variantas programų, pamatysite tą padalinimą turinio ir tikrai, jeigu kils kažkokių tai minčių, vėlgi laukiame pastabų, kadangi nuo to turinio sudėliojimo galbūt priklauso tą tematiką, kuri įeis į tarpinį patikrinimą ir į egzamino patikrinimą. Tai kaip minėjau, vykdymas ir vertinimas yra skaitmeninis elektroninis, tai kuo mažiau žmogus galėtų įsikišti į tą procesą. Jeigu pasižiūrėsim, kaipgi turinys padengtas, kaip siūloma padengti turinį, tai matote, pasiekimo sritis yra 6 ir 11 klasiai iš visų pasiekimo sričių ir iš turinio rengėjai, autoriai numato, kad bus tam tikrų klausimų ir čia matote maždaug proporcijas tiek taškų. Taigi skaitmeniniam turiniui 7. Didelis dėmesys, kaip matote, algoritmams ir programavimui, taip pat technologinių problemų sprendimai, bet ir saugiam elgesiui. Kažkiek tai turėtų būti klausimų, turbūt susijusių ir su saugumu iš virtualios komunikacijos ir be abejo iš duomenų tyrybos ir informacijos. Ir kaip matote lentelėje, toj matricoj galimi tam tikri sviravimai iki 5%. Tai čia kas liečia tarpinį patikrinimą. Kita dalis kaupiamo vertinimo yra brandos egzaminas. Jau nebevadinsim ko gero valstybinio, nes kitokio egzamino ir nebus. Bus tiesiog brandos egzaminas iš visų dalykų. Taigi brandos egzaminai visų dalykų irgi vyktų pagal centralizuotai parengtas užduotis, kaip vyksta ir dabar. Brandos egzaminai vyktų jau ne mokyklose, o egzaminų centruose, kaip ir dabar. Vertinimas, kaip ir dabar, vyktų centralizuotai, taikant tiek automatinį vertinimą. Šiuo metu yra tik 2 klausimai pas mus patikrinami automatiškai egzamino metu, o kitus vertina vertintojai. Tai egzamine bus tas derinamas automatinis vertinimas su mokytojų vertintojų vertinimu. Brandos egzamino mokinys maksimaliai galės surinkti 60 balų, tai prisiminkim, kad tarpiniam vertinimui 40 balų ir dar papildomai 60 balų iš egzamino. Brandos egzaminas laikomas išlaikytų, jeigu bendra tarpinio patikrinimo ir brandos egzamino vertinimo suma bus ne mažesnė kaip 50 balų, tai yra, jeigu mokinys pasieks patenkinamą pasiekimų lygį. Taigi, iš kokias tos proporcijos, iš kiek, dar irgi nesvarstoma, nu, tarkim, jeigu mokinys 1 balą surinks iš tarpinio ir, tarkim, 49 iš egzamino. Tai pagal šitą aprašymą, kaip ir egzaminas bus išlaikytas, bet jeigu jau bus mažesnės proporcijos, tai egzaminas išlaikytas nebus. Mokinys galės rinktis laikyti brandos egzaminą tik turėdamas patenkinamą atitinkamo dalyko metinį vertinimą ir išlaikęs jo tarpinį patikrinimą. Tai yra, jeigu 11 klasėje mokinys nedalyvavo arba neišlaikė tarpinio vertinimo, tai prie brandos egzamino jisai nebus prileistas. Ta pati galima pasakyti ir jeigu mokinys prieš egzaminą neturės patenkinamo metinio įvertinimo. Dabar, jei mokinys dalyvaus tarpinėme patikrinime, tačiau paskui apsispręs, kad egzamino jisai nelaikys, tai brandos atestate jam vis tiek bus įrašomas surinkta tarpinio patikrinimo balų suma. To pageidavo aukštosios mokyklos ir turbūt toks susitarimas ir galios. Ir jeigu mokinys nesimokė dalyko vidurinio ugdymo programoje, tai jo brandos egzaminą, to dalyko brandos egzaminą jis gali laikyti tik tai, kai baigs mokyklą, arba kitais metais, arba po 2 metų ir 3. Tai va, toks sugriežtinimas dabar siūlomas.
Nes jeigu prisimenate, pagal dabartinę tvarką, arba mokėsi mokinys, tarkim, informatikos, arba nesimokė, jis vis tiek turi teisę laikyti brandos egzaminą. Tai kalbam ne tik apie informatiką ir apie kitus dalykus. Nesimokė, tarkim, rusų kalbos kaip užsienio kalbos, bet laikyti egzaminą tikrai gali. Tai šitą išlygą dabar siūloma atsisakyti. Vėlgi, kas čia parašyta, tai yra tik projektas ir galutinai tai nėra nuspręsta. Taigi, jeigu turėsit pasiūlymų, pastabų, pamąstymų, tai mielai juos priimsim, tarkim, raštu, pranešimo gale matysite mano telefoną. Elektroninį paštą. Dabar informatikos brandos egzamino užduoties pobūdis. Tai, kaip matote, siūlomas egzaminas dviejų dalių. Pirma dalis tai būtų vėlgi 10-20 įvairaus tipo klausimų testas. Čia jau ir pasirenkamoje minėtas mano atsakymo klausimai, ir trumpojo atsakymo klausimai, ir struktūriniai, ir atviro atsakymo klausimai, kur jau mokinys, kadangi vertinimas bus ne tik automatizuotas, bet bus renkami ir vertintojai, žmonės, mokytojai, tai čia jau turėtume turėti tokį laisvesnį pasirinkimą klausimų tipų. Ir antra dalis, tai būtų 2-3 praktinės užduotis, tai viena praktinė užduotis, ko gero, būtų iš duomenų tyrybos ir informacijos, dar kol kas neturim jos aprašo, ir kaip ir dabartiniam egzamine, turbūt būtų programavimo praktinė užduotis viena ar dvi, ir maždaug taip pat, kaip ir dabar atrodytų tos užduotis, galbūt tik tai pritaikytos pagal atnaujintą bendrąją programą. Ir dar kartą pakartosiu, kad iš egzamino mokinys maksimaliai galės surinkti 60 taškų arba 60 balų. Kokiosgi temos galėtų eiti į egzaminą? Kaip matote, pasiekimo sritis liko 4, 2 pažymėtos raudona spalva, nes ko gero ir technologinių problemų sprendimo turinį, ir virtualiosios komunikacijos ir bendradarbiavimo turinį mes turėtume išeiti, pabaigti 11 klasėje, bet, kaip matote, mokymosi turinys vis tik yra dvi žalios mokymosi turinio sritis pažymėtos, kad ko gero jos bus įtrauktos arba į saugumo kaip kontekstą, arba į duomenų tyrybą tikrai gali būti kaip kontekstas įtrauktos ir šitų pasiekimo sričių mokymosi turinys. Proporcijas irgi maždaug matote, kad didelis dėmesys vėlgi daugiausia algoritmams, programavimui ir duomenų tyrybos ir informacijos mokymosi turiniui. Ir kiek mažiau būtų skirta skaitmeninio turinio kūrimoje ir saugui elgesiu. Gal norite paklausti, bet galbūt mes tos klausimus atidėkim po Alvydos susitikimo pasisakymo. Čia matote mano elektroninį paštą. Ir jeigu kils ar nedrįsite paklausti. Čia aš į Zoom'ą. Jo, jūs esate Zoom'e ir jūsų mikrofonas įjungtas. Ačiū. Tai matote mano elektroninį paštą, visada galima rašyti, galima klausti, galima teikti pasiūlymus savo arba nuomonę. Dar esu paruošęs tik tai ne iš informatikos, bet jeigu pasižiūrėti, kokie galėtų būti tarpinio įvertinimo klausimai, tipai pasirengiau gamtos mokslų pavyzdžiais. Tai tarkim, kad užduotis galėtų būti vieno teisingo arba kelių teisingo atsakymų klausimai. Ar ne? Kai yra klausimas ir pateikti, tarkim, 3 iliustracijas, reikia išrinkti vieną teisingą. Arba pateiktos kelios iliustracijos ir jau, kaip matote, čia kelių teisingų atsakymų galėtų klausimas. Kitas
panašaus klausimo pobūdžio formatas, sakykime, yra klausimas ir jau atsakymai ne iliustracijom pateikti, bet pateikti žodžiais. Kitas klausimo formatas, tarkim, yra duota kažkokia tai schema ir reikia pažymėti, tad, tarkim, va, dvi raidės. Aš raidė. Dėl pagal viską tu turėtai tada rašyti. Ar galima išjungti mikrofoną? Nu, turbūt patys nesilaikantis taisyklių informatikai. Ačiū. Tai tarkim pažymėti dvi raidės arba ten sujungti kažką tai su kažkuo. Tai tinkamos reikšmės priskyrimo yra duotas, tarkim, teiginys ir praleistas žodis arba frazė arba dar kažkas tai, kur iš pateiktų vėlgi mokinės turėtų pasirinkti. Arba tas pats sakytina, kai duotos iliustracijos, diagramos, schemos kažkokios, tai ir vėlgi yra suformuluotas klausimas, kur reikėtų vėlgi pasirinkti atitinkamą kažkokią tai atsakymo dalį. Kitas klausimas, kai yra duotas, tarkim, iliustracija, programos fragmentas, ar ne, ir reikia įrašyti atsakymą. Vieną skaičiuką, kaip mes kalbėjom, galbūt žodį, jeigu vėlgi sistema leis, nes žodis gali būti su klaidom iš didžiosios, mažosios raidės, mažosiom raidėm, didžiosiom raidėm ir panašu. Tai jeigu leis sistema, tai bus naudojamas ir žodis, jeigu ne, nu, tai naudosim skaičių arba atitinkamai vieną iš kitų klausimų tipų. Ir dar vienas, tarkim, klausimo užduoties pavyzdys, kai reikia kelių teiginių susiejimas arba suskirstimas pagal tam tikrą požymį. Nu, vat, kaip gamtos mokslai, tarkim, fizikiniai reiškiniai ir cheminiai reiškiniai ir tuos iliustracijas tiesiog reikia mokiniui sudėti tam tikrus langelius. Alvyda pristatys, kaip žinote, ar ne, kad buvo 6 kompetencijos, Liepos ar rugpjūčio mėnesį vis tik visuomeniai paprašius ir argumentavus atsirado ir 7 skaitmeninė kompetencija, dabar jinai aprašyta su sandai, su raida ir Alvyda kaip viena iš rengėjų pristatys ir ačiū jai. Mums svarbia kompetencija. Tai laba diena, man labai malonu, kad šitame pristatyme dalyvauja ir mano kolegos, mes su gerbiamu Antanu Balvočiumi ir Aidu Žandariu kaip tik tai ir kūrėme tą projektą skaitmeninės kompetencijos aprašo. Na ir kadangi informatikai visada apie viską geriausiai žinantys esate, tai šiandien kažko labai naujo aš jums ir nepasakysiu, kadangi ko gero skaitmeninė kompetencija jūs geriausiai išmanote iš visų ir turbūt kažkiek tai kelia jums nuostabą tas faktas, kad būtent atsirado skaitmeninė kompetencija kaip bendroji kompetencija, nes jeigu dabartiniam bendrųjų programų etape, tai mes kalbam truputį apie kitokias mokėjimo mokytis, kultūrinės ir kitokias kompetencijas, o atnaujintose programuose, būtent projektuose, aš kaip ir Povilas noriu pabrėžti, tai yra tikrai tik tai projektai, buvo pasirinktos iš pradžių 6, na, visiškai neseniai, čia jau nuo rugsėjo atsirado 7 skaitmeninė kompetencija. Ir koksgi pagrindiniai skirtumai šitų 7 kompetencijų turėtų būti bendrojo ugdymo atnaujintose programuose, lyginant su dabartinėms. Ogi tai, kad mes rengiame ir galutinis variantas, kada bus savo skaitmeninę kompetenciją ir kitas kompetencijas iš tikrųjų dalykų programų rengėjams, kad visos šitos kompetencijos atsispindėtų dalykų programuose. Na, tai savaime suprantama informatikos programoje ir taip šita kompetencija atsispindi. Dabar čia yra nuoroda į tuos visus aprašus ir keletą žodžių apie pačią skaitmeninę kompetenciją, kaip vienijančią ne tik tai
Europos švietimo bendruomenę, Europos šalių, ne tik tai Amerikos, bet sakyčiau viso pasaulio. Ir paskui dar vieną faktą pasakysiu apie atnaujinimą dokumentų. Tai būtent prieš keletą jau dabar matot metų, 18 metų gegužės 22 dieną, Europos komisija vis tik tai patvirtino ir rekomenduoja visiems savo Europos Sąjungos piliečiams tokias bendrasias kompetencijas, kuriomis komisija rūpinasi, stengiasi šitom kompetencijom suteikti tam tikrus įsivertinimo įrankius, ir pagrindinis tikslas yra, kad šitos kompetencijos kaip įmanoma vienodžiau būtų suvokiamos kiekvienoje šalyje, kadangi ateityje negali būti jokios diskriminacijos, koks Europos Sąjungai priklausantis pilietis, Europos Sąjungos pilietybę turintis žmogus galėtų darbintis bet kokioje šalyje be jokių diskriminacijų. Tai yra pagrindė šitas tikslas. Ir jeigu mes žiūrėtumėm ankstesnės bendrasias europinės kompetencijas, ten taip pat skaitmeninė kompetencija yra. Na, o kitos, kaip matote, dingo, gimtosios kalbos kompetencija tapo raštingumo. Nu, čia jums pamąstymui, kodėl taip atsitiko. Ir mes rengėjai kažkokiu ypatingu dviračiu neišradinėjom, rėmėmės aprašydami šitą kompetenciją Europos Sąjungos dokumentais, kurie buvo rengiami tikrai labai kompetentingų žmonių iš įvairių šalių, universitetų žmonės rengė, žmonės, kurie užsiminėja ne tik tai mokytojų, bet aplamai piliečių kvalifikacijos tobulinimo arba tiesiog net specialybės pakeitimo. Na, tai skaitmeninė kompetencija yra apibrėžiama kaip žmogaus gebėjimas naudoti skaitmeninės technologijomis, kada ne tik atliekamos darbe užduotys ar besimokant užduotys, kada pilietis bendrauja ir bendradarbiauja. Taip pat skaitmeniniai kompetencijai priklauso skaitmeninio turinio valdymas arba informacijos, dažnai sakoma, ir duomenų valdymas, tinkamas, savarankiškas, etiškas ir skaitmeninė kompetencija dar turėtų galbūt pas mus nepabrėžiama, bet Europoje labai populiaru pabrėžti, kad gebėjimas naudoti skaitmeninėmis kompetencijomis ir laisvalaikio metu, ne vien tik tai darbe. Dabar, kadangi jūs esate informatikai ir čia galbūt net nereikėtų rodyti šitos schemos, bet mokytojam, dalykininkam ir ypatingai kitų dalykinių programų rengėjams tikrai labai svarbu susitarti vienodą supratimą, ką mes įvardinam kaip skaitmeninės technologijas. Tai čia per vidurį skaidrės, jūs matote, yra tokios trys rytys, kaip skaitmeniniai prietaisai, kaip skaitmeniniai ištekliai ir trečias rytis duomenys. Ir jeigu jūs pastebėt, skaitmeniniai prietaisai ir skaitmeniniai ištekliai taip pat yra jungiami bendru pavadinimu, kad tai yra skaitmeninės priemonės. Na, skaitmeninį turinį, aišku, sudaro ne tik tai duomenys, bet ir ištekliai. Na, ir čia yra parodyti pavyzdžiai. Dėkoju Aidui, kuris pagražino šitą schemą ir dabar aš ją galiu dalintis. Kodėl mums labai svarbu susitarti tokiais dalykais? Todėl, kad dažnai skaitmeninės priemonės dažnai suprantama tik tai kaip prietaisai. Dabar šitose skaidrėse, tenai, kur jūs pamatysite tokį nelietuvišką žodį DICCOM, va čia kaip ir antraštė šitos skaidrės, šitas žodis net jau mano nebeįrašytas, neįkeltas į kabutes, kadangi jis Europoje dabar jau bendrinis beveik taip pat kaip Google žodis. Tai yra Digital Competence, tai yra skaitmeninė kompetencija, jos yra trumpinys. Na ir jau mes pripratę
tiesiog, kad būtų trumpiau ir vadinti ir Lietuvoje, tiesiog tariam, kad tai yra dikkom. Taigi, kaip minėjau, stengiamėms, na kaip, atliepti protingų žmonių sukurtas sistemas, tobulinamas, nes šitas skaitmeninės sistemos aprašams jau yra daugiau negu 10 metų. Dabar 21 metais buvo didžiulė iniciatyva, turbūt pagrindiniai iniciatoriai buvo Europos jungtinių tyrimų centras, kuris yra Sevilijoje, Ispanijoje, ir buvo kvietimas ne tik Europos piliečiams, kuriems rūpi skaitmeninė kompetencija, bet atsiliepė net 48 šalys, dėl patobulinti, atnaujinti tos piliečių skaitmeninės kompetencijos aprašus. Na, papildydamas mane Antanas, kadangi dirba šitoje veikloje, Antanas Balvočius galės daugiau apie tai kalbėti, aš tai tik tai tiek, kiek radau internete, kad yra 48 šalys, virš 400 narių, ir kalbu apie tai, kad jie dirba 12 skirtingų grupių, ir šitose grupėse, va dabar, kada jūs matot sandus dikkom dešinėje pusėje, aprašyta informacija ir duomenys, tai pačiame pirmajame variante dikkom buvo aplamai tik informacija, net nebuvo žodis duomenys. Tai visiškai atskiros grupės skirtos informacijai ir duomenim, na, jums kaip informatikam galbūt tai yra įdomu. Tada yra grupė, kuri rimtai dirba su dirbtiniu intelektu, viena grupė, kuri dirba su daiktų intelektu, interneto, programavimo grupė, turinio kūrimo, nuotolinio darbo, kas dabar tikrai yra labai svarbu. Na ir žinoma, prieigos skaitmeninės. Žodžiu, yra 12 grupių ir tikimėms, kad neužilgo mes turėsim atnaujintą variantą aprašo ir gan išsamų su pilnu kompetencijos 5 sričių išdėstymu ir galbūt tada mes tą savo aprašą truputėlį papildysime arba šiek tiek pakeisime. Dabar lyginant mūsų skaitmeninės kompetencijos sandus su dikkom, jūs matote, kad yra tik tai išskirti 4, kadangi taip jau bendra projekto komanda rekomendavo primygtinai, kad per daug tų 5 sandų ir todėl mums teko informacijai duomenis sujungti, apjungti kartu su skaitmeniniu turiniu. O šiaip, kaip jūs matote, tikrai stengiamėms prisilaikyti bendrų tokių principų. Dabar, kaip minėjau, skaitmeninį turinį, tai yra tikrai vienas iš tokių platesnių, aišku, visi sandai yra labai svarbus, sudaro vieningą skaitmeninę kompetenciją, tai vat būtent skaitmeninis turinys, jau jisai apima daugelį dalykų ir, reiškia, darbas su turiniu ir kūrimu, ir filtravimu, ir analizė, ir vertinimu, ir valdymu, ir automatizavimu. Ir matysite toliau, ir yra dar išskleistas šitas sandas, nepamirštant ir autorių teisių, kadangi skaitmeniniai kompetencijai tai irgi taip pat yra svarbu. Na, bendravimas ir bendradarbiavimas yra pavadintas skaitmeniniu komunikavimu. Žinoma, jie įeina ir tinklo etiketas, ir skaitmeninė tapatybė, ir reputacijos saugojimas internete. Ir trečias sandas yra skaitmeninė sauga, kadangi tikrai tų technologijų dabar yra skaitmeninių labai daug ir įvairiausių, ne vien tik kuriais informatikai naudojasi, bet įvairių dalykų, ypatingai gamtos dabar kabinetai tikrai gavo puikių ir labai daug priemonių, kurios jungiamos su skaitmeninėmis, tai kad šitas sandas taip pat yra svarbus. Na ir kada pirmą kartą kalbam auditorijai apie skaitmeninę kompetenciją, na kažkoks atsiranda
na, tarsi nesusipratimas arba nustebimas, būtent sandas paskutinis yra įvardintas kaip problemų sprendimas. Kadangi Lietuvoje ta žodis problema, jis tikrai yra labai švietime ypatingai toksai spalvotas, nes ir čia su PISOS tyrimais susišaukiantys, vis tik tai kaip ir kituose dokumentuose buvo ir šitam mūsų projekte pasirinktas tas pats pavadinimas, problemų sprendimas, tačiau jo turinys yra toksai, kaip gebama kūrybiškai pasinaudoti skaitmeninėmis kompetencijomis, gebama kritiškai pasirinkti tinkamas technologijas, kaip minėjau, tai ir į technologijas įeina ir programinė įranga, ir įeina prietaisai. Ir taip pat labai svarbus dalykas, tai yra kompetencijos įsivertinimas. Kadangi skaitmeninė kompetencija ypatingai, sakyčiau, toksai dinamiškas dalykas, labai jau greitai ir ženkliai besikeičiantis. Mes vos netgi tie, kurie daugiau, sakykim, esam prisilietę prie tos skaitmeninės kompetencijos, mes patys vos spėjam ją vytis. Tai vat būtų tokios suteiktos, tokios jau, toks suteiktas turinys šitiem sandam. Dabar, jeigu mes paimtumėm skaitmeninį turinį, tai taip jau mums gavosi, kad tą sandą mes kiekvieną aprašėme keturiais tais punktais, suteikiam nu, tokius atskirus, tokius skirelius. Iš jų reiškia bus 16, dabar jų yra 16, dabartiniuose europiniuose dokumentuose yra 21 ir Europoje tai taip pat vadinama daugiskaita, kad tai yra skaitmeninės kompetencijos. Reiškia, tos dalys, kiekviena dalis, jinai irgi vadinama ne kokia sritimi ar kažkuo kitu, tiesiog irgi vadinama taip pat kaip kompetencija. Tai vat turinyje būtų pirmas kūrimas, tada paieška, filtravimas, analizė, vertinimas ir valdymas. Čia jau jūs, aišku, informatikai matote pilnai ir savo įnašą su dalyku. Ir puikiai suprantate, kad šitie dalykai daromi per įvairių dalykų pamokas, nuo ypatingai tai privertė mus daryti korona per šitos dviejus metus, na ir taip pat gebėjimas aptvarkyti tą turinį ir, kaip minėjau, autorių teisės ir licenzijos. Ką mes stengiamėms padaryti ir, kaip pasakyti, daugiausia mums diskusijų sukeliantis momentas, kadangi iš tikrųjų nelabai mes turim tyrimų, juo labiau, kad tie tyrimai, jūs suprantate, jie labai turi būti nepasenę, jie labai turi būti šiuolaikiški. Kadangi tas skaitmeninis turinys, jeigu mes net lygintumėm 5 metų laikotarpį, mes matytumėm, kaip mokyklose jis buvo kūriamas prieš 5 metus ir dabar. Tai yra tikrai didžiuliai pasikeitimai ir todėl netaip jau paprasta, kad ir bendrom frazėm tai aprašyta. Na, bet mes tikimėms, kad dalykininkai, komandos, kurios atnaujina programas, jos tas mūsų koduotę supras. Tai aš rodau tik tai šiandien išskleidimą vienintelio vat, to pirmo sando, pirmos dalies skaitmeninio turinio, būtent susijęs su skaitmeninio turinio kūrimu. Kaip reiškia šita dalelė tobulėja su kiekvienais metais, pradedant 6 metukais, kada vaikas tik mokytojo padedamas, nemokėdamas skaityti, na, tarkim, interaktyvoj lentoj nupiešia ten kokią gėlytę ar kažkokį kitą vaizdelį, 1-4 klasės, tai tikrai dar yra nepasenę dalykai ir programų rengėjai neturėtų bėdos, nes buvo puikus mūsų vykdytas projektas informatika pradiniam ugdyme, kur be galo daug tikrai yra įvairių pavyzdžių ir vertinimo, sakykim, užduočių ir pamokų projekto, taip kad yra ką kalbėti. Na ir ta turinio kūrimas, sakykim, baigė vainikuoja 11-12 klasę,
Na, turbūt paprasčiausia būtų kalbėti, kad ir apie tą patį brandos darbą, kaip suvokiame, kad brandos darbas tai yra skaitmeninis aplankas su įvairių formatų failais ir jau čia tikrai sukurti brandos darbą skaitmeninį formą, skaitmeninių pavidalų, iš tikrųjų čia mes galėtumėm įvardinti kaip kompleksinę užduotį. Taigi tas sudėtingumas nuo pačių paprasčiausių, reiškia, gebėjimų, kompetencijos pasireiškimų keliauja į aukštesnius. Taip pat yra keturios dalelės ir skirtos komunikavimui, tai yra bendravimas ir bendradarbiavimas, kas tikrai dabar ir vyksta mokyklose ir problemų taip pat yra. Na ir kaip ir pačios kompetencijos vidus, kada mes išrašinėjom tą kompetenciją į daleles, tam tikros juk dalelės susišaukia, kaip aš sakiau. Nieko baisaus, kad sandas bendras turinys su informacija ir duomenimis, kadangi mokyklai, na, informatikai daugiau, sakykime, dar naudoja input, output, o šiaip, sakykime, duomenys, informacija, netgi iš informacijos gaunamos žinios, jos tikrai naudojamos bendrai ir susišaukia ir tų sąlyčio taškų galima rasti labai daug, todėl nors ir yra atskirai aprašyta pilietinė kompetencija ir kūrybiškumas ir taip toliau, bet būtent labai svarbu, na, jau žmogui ugdytis to, ko prieš 20 metų nebuvo ir prieš 10 metų dar nebuvo taip svarbu, tvarkinga, atsakinga veikla skaitmeninėje erdvėje, tai nepaprastai svarbus dalykas ir taip pat laikymosis tinklo etiketo, koks priimtas kokioj šalyje arba visuotinis etiketas, na ir žmogaus skaitmeninio piliečio arba mokinio skaitmeninio identiteto arba tapatybės valdymas, tai tikrai yra, na, dabar jau, sakykime, kasdienė veikla ir tikrai labai svarbu gebėti tai atlikti. Trečia sanda, taip pat keturios dalys skaitmeniniai saugai yra skirta, tai yra saugus naudojimas, tai tikrai labai svarbus kasdieniai tiesiog dalykai. Na, nereikia net kalbėti apie asmens duomenų apsaugą, apie aplinkos saugojimą, kadangi mes jau dabar tikrai skęstame daiktų internete ir skaitmeninių daiktų ir prietaisų jūroje, tai turime tokią problemą. Na ir aišku, sauga pačių skaitmeninių prietaisų. Na, apie problemas aš jau gana, apie problemų sprendimą, atrodo, išsamiai atsakiau, tai daugiau ir nešnekėsiu, kadangi laiko neturim. Na, o dabar pagrindinis dalykas, aišku, informatikus tai liečia mažiausiai, bet vis tiek jūs už labai daugelį dalykų mokykloje esate atsakingi. Tai vat būtent, kasgi atneš, kaip tobulai be būtų atnaujintos dalykinės programos, kasgi atneš į tą ugdymą bet kurią, na, o mano, mums reiškia svarbu tą skaitmeninę kompetenciją į ugdymo patį procesą. Žinoma, kad atneš mokytojas. Tai prieš keletą metų agentūra, dar vadinosi tada ugdymo plėtotės centras, mes čia bendradarbiavom su mano minėtu Sevilijos institutu ir išvertėm savo laiką, aišku, ir prisidėjom prie paties dokumento rengimo, būtent mokytojo skaitmeninę kompetenciją, kuri, kaip matote, yra plati, jau nebe 4 sandai ir nebe 5 sandai, kaip matote, skirtos skaičiukais ir spalvomis net 6 tam tikros sritys ir tos sritys yra įvardintos, pradedant profesinio aktyvumo, tęsiant toliau skaitmeninius išteklius, mokymą ir mokymąsi, vertinimą, mokinių įgalinimą ir, aišku, mokinių skaitmeninių kompetencijų ugdymą. Taigi matote, kad mokytojas ugdyme priverstas ne tik pats turėti skaitmeninės kompetencijos, būti kompetentingas, bet netgi rūpintis skaitmeninę kompetenciją
ir kolegų, ir, aišku, mokinių. Ne tik savo dalykę pasinaudoti, ką jau vaikai moka, bet tam tikru aspektu, kai ką vaikus ir pamokyti, turint galvoje, kad informatika 11-12 klasėje aplamai yra pasirenkamas dalykas. Ir turbūt aš šiandien nusišnekėsiu, sakydama, kad pradinėme ūkdyme informatika turbūt ir toliau bus integruota į dalykus. Ir tik tai jau tikra ta informatika bus tik nuo 5-os, jau ta garantuota, privaloma iki 10-os klasės. Taigi, kaip matote, čia yra paveikslėlėje. Jeigu turite klausimų, tai dabar kol kas tik tai galite rašyti, negalima kalbėti, išjungite, prašom, mikrofonus. Aš suprantu, mokytojai vienu metu daro daug darbų ir mikrofonas, kaip pasirodo, veikia, kad ir su kita programa mokytojas dirba. Čia tiesiog iš tos paties aprašo mokytojų skaitmeninės kompetencijos, man tikrai patinka šitas paveikslėlis, kad tiesiog šita tarsi schema parodo, kaip visos jau čia, jeigu suskaičiuotume šešių sričių 22 kompetencijos, jos tikrai nėra atskiros, čia jau parodyti patys tokie ryškiausi ryšiai. Nes, na, žinoma, vertinimas. Žinoma, kad naudojam technologijas ir dabar, ir mes tikimėms, kad su šituo programu atnaujinimu dar puikesnių technologijų vertinimo atsiras mokykloje, bet kam vertinimas skirtas mokymui. Bet pačiam ūkdymo procese mes jo net negalime išskirti. Dabar neužtenka vien tik tai aprašų, kad ir mokytojas skaitmeninės kompetencijos. Mokytojas skaitmeninės kompetencijos aprašė dar žodelis edu prisideda, nes educators skirta. Labai svarbu mokytojui pasižiūrėti, kiek jisai moka. Tai čia jau prieš kokius 4 ar 5 metus buvo sukurtas labai paprastas įrankis ir aš manau, kad Lietuvos mokytojai daugumą žino, nereikia ypatingos registracijos, yra 22 klausimai, aišku, jie yra išsamus, kada atveri šitą įrankį, tai tik tai reikia žiūrėti, ar dirbi su savo kompiuteriu ar kita priemonė, o jeigu ne, nu, tai nuimti, kaip matote, varnelę, išsaugoti atsarginę kopiją ir užpildžius šitą anketą, jūs gaunate ne tik tai savo atsakymus, įrašę elektroninį pašto adresą labai greitai per kelias valandas, bet ir gaunate tam tikrus patarimus, kaip kompetenciją tobulinti, kokiais keliais. Ir gerbiama profesorė Valentina Dagienė labai intensyviai su savo komanda prisidėjo prie naujo įrankio kūrimo. Jūs taip pat informatikai gerai žinote, kad atsiradęs selfie buvo pirmiausia mokyklom, kaip besimokančiom organizacijom didžiulis projektas ir tikrai suprasta Europoje, kad su skaitmeniniam kompetencijom nebūsi vienas karys, tai turi būti visa mokyklos strategija, visa mokykla turi dirbti kaip organizacija, kuri galvoja apie skaitmeninių technologijų, aš atsiprašau sekundėlę, skaitmeninių technologijų pritaikymą ir žodžiu, čia jau yra išsamesnis klausimynas, tikrai čia jau yra 32 klausimai, taip pat galima per Europos komisijos vartus prisiregistruoti, bet kaip aš įsivaizduoju, šitas instrumentas daugiau bus tinkamas mokyklų komandom, kada mokyklos pačios žiūrės, kaip tvarkytis su mokytojų skaitmeninė kompetencija. Tai aš čia tik tai labai trumpai, kadangi tikrai jau 5 minutės ilgiau kalbu, negu priklauso. Tai va čia yra tokia savianalizė, naujas dokumentas. Jeigu jūs norėsite, tai manau, kad profesorė Valentina Dagienė dalyvauja ir atsakys plačiau į jūsų klausimus. Dabar mes visada atveriai tikrai nuoširdžiai laukiam, ar per mūsų grupės vadovę Nidą,
poderienė gautų laiškelį, ar iš jūsų gautumėm laiškelius paklausimus, kadangi dabar yra tik tai projektas ir jeigu jūs turėtumėt savo pastabų ar siūlymų, mes tikrai būtumėm labai dėkingi, tikrai kiekvieną sakinį aptarsime ir, kaip minėjau, tą projektą stengsimėms, kiek tik tai įmanoma, kiek leidžia mūsų kompetencijos tobulinti. Na, tai būtų tiek ir aš tada sustabdau dalyjimąsi. Ačiū labai už kantrybę. Ačiū, Alvyda. Tai matau, kad čatas pas mus pilnas klausimų, tai aš kaip ir juos peržiūrėjau, dabar bandysiu galbūt irgi pasidalinti ekranu ir tuo minutėlę aptarsim kai kuriuos klausimus, gal kol kas gali kažką tai pridurti ir kiti, nes šiandien dalyvauja beveik visa komanda rengėjų programos projekto, o galbūt paskui papildys mane, kai aš čia bandysiu atsakyti į klausimus. Matote ekraną, ar ne? Ir čia įdėjau. Tai nuo pirmo ir pradėsiu. Taigi Darius klausia, ar bus tiksliai numatyta, kokios temos iki kokios datos turi būti išeitos. Taip suprantu, kad kalbama apie tarpinį patikrinimą, nes matom mokytas problemą, kad tarpiniam patikrinimą mokinys jau turi būti supažindintas su atitinkamomis temomis. Tai, kaip aš minėjau, tai tikrai turinys yra išskirtas 11-12 klasėje ir tarpinis vertinimas, ko gero, bus 11 klasės, kaip dabar numatoma pabaigoje. Tai, tarkim, birželio mėnesį, galbūt gegužės pabaigoje, šiaip tai mes turbūt kalbam apie birželio mėnesį. Jei teisingai supratau, patikrinimas vidury mokslo metų, tai kaip dabar paminėjau, ne vidury mokslo metų, bet liktai pas mane taip ir buvo parašyta, nebent aš klystu, ar ne, tarpinis patikrinimas vyks trečios gimnazijos klasė, ai, neparašyta, kad pabaigoje. Tai pabaigoje, tada pataisysiu skaidrę, ačiū už klausimą. Giedrė klausia, kokią dalį tarpinėme vertinime planuojama, kad sudarys programavimo užduotis, tai vėlgi, jeigu grįšim prie, čia brandos egzaminas, tarpinimas, vertinimas, ar ne, ir matom, kad tarpinė vertinimui apie 10 taškų bus programavimai ir duomenų tyrybai, nu, kur irgi susijęs galbūt kažkiek tai labiau su informacija ir su algoritmavimu, dar 4 taškai. Tai jeigu kalbam apie tarpinį patikrinimą, tai reikėtų orientuotis maždaug į tokias proporcijas taškų. Taip. Ar tarpinio vertinimo rezultatas planuojama, kad bus įtrauktas į 11 klasės rezultatus, ar tik atsispindės 12 klasėje, mokinys bus pasirinkęs laikyti informatikos VBA? Aš taip suprantu, ar tarpinio įvertinimo rezultatas bus įtrauktas į metinį pažymį? Aš taip suprantu klausimą. Taip, taip. Ne, tai kaip aš minėjau, planuojama, kad tarpinis rezultatas bus rašomas į brandos atestatą. Ir nesvarbu, pasirinkęs mokinys laikyti paskui vėliau, nu, 12 klasę egzaminą ar ne. Živylė klausė, iki kada turi būti patvirtintas vertinimo projektas? Kas yra vertinimo projektas, nelabai suprantu, apie kokį dokumentą kalbam. Jeigu projektą, apie kurį kalbam dabar. Dabar mes kalbam jūs kalbėjotės, apie, jo, apie bendrąją programą ir apie jos dalį, kuri yra 7 dalis, tai yra vertinimas. Jeigu
prisimenam programos atnaujintos struktūrą, yra iš viso 8 dalis. Tai visą apie visą, atsiprašau, projektą. Taip, taip, taip. Bendrųjų programų. Tai bendrųjų programų projektus numatyta teikti ministrai pasirašyti į Liepos mėnesį, šių metų, 22 metų Liepos mėnesį. Tai dar turim kažkiek tai laiko. Ar ne, patobulinam pataisimams, jau turinys pasiekimai maždaug plius minus nusistovėjo, gavom tikrai, dėkojam mokytojams, moksleivių asociacijai, užsienio reikalų ministerijai ir kitiem asmenim, kas teikia savo siūlymus, mes tikrai grupė apsvarstėm ir visada yra pasiūlymo apibendrinimas, kur parašyta, į ką atsižvelgta. Ir į ką neatsižvelgti, ir kodėl neatsižvelgti, ir yra paaiškinama. Tai viską galite prie programų projektų surasti ir susipažinti. Tai visa programa, visų dalykų, ministrai bus teikiamos Liepos mėnesį, tai ko gero Liepos mėnesį turėtų būti ir projektai tvirtinami. Ir projektai tada pataps jau galiojančių dokumentų, kuris galios ne nuo 22 metų rugsėjo, o įsigalioto po metų, nuo 23 metų rugsėjo. Ir kaip jau minėjau kitose pristatymuose, pradėtų palaipsniui įgyvendinama programa, ar ne, tai kaip 8 metų programos ir pradedant 1, 3, 5, 7, dėl 9 dabar bijau pasakyti, ko gero turėsim daryti išlygas, nes turinys ypač programavimo gan stipriai pasikeitė, tai ko gero galbūt sustosim ties 7 klasę, jeigu bus toks priimtas sprendimas ir tada palaipsniui tie vaikai užauks ir iki 9 ir 11-12 klasės. Tai iš viso 7, ai, panašu į NPP, čia apie užduotį, taip, remiantis turbūt vat, tą sistemą ir būtų rengiami tarpiniai patikrinimai, ruošiamas žemesnėse klasės informatikos patikrinimą, ne, nebus, tai vienas atsiskaitimas bus ir vienintelis bus vidurinė mūkdyme. Tai kaip ir pristačiau, 11 klasės pabaigoje bus tarpinis patikrinimas ir 12 klasėje pabaigoje taip pat būtų brandos egzaminas. Tai 7 ar 8 kompetencijos, jeigu prie 6 pridėsit dieną, tai vis tik 7. Taip, tai programuose dabartinėse atnaujinamuose bus 7 kompetencijos. Prie skaitmeninių išteklių turėtų prisidėti dirbtinis intelektas ir programavimas. Tai yra ir dirbtinis intelektas, ir programavimas. Kas tie skaitmeniniai ištekliai ir prie kokių turėtų prisidėti, gal Živilė gali? Čia Alvidos, ko gero, skaidrės buvo. Taip, mačiau ir 8 kompetencijas ir prie ištiklių kažkaip jau norėtųsi jau pridėti. Aš tada Povilai, jeigu leisi, aš taip, atsakysiu. Taip, taip, taip. 8 kompetencijos yra Europos komisijos patvirtintos bendrosios mokymosi visą gyvenimą kompetencijos. Ir tarp šitų kompetencijų būtent yra išskirta skaitmeninė. Kodėl mes turim tiek dokumentų, įrankių ir visą kitą, kadangi jeigu jau kompetencija atsiranda, bendroji kompetencija Europos komisijos dokumentuose, jo jinai tampa labai svarbi. Ir atitinkamai galvojama, kaip jinai gali būti gyvendinta. Tai čia Europos komisijos. Dabar mūsų bendrosios programos, jau ir dabartinės programos, irgi buvo siejamos su taip vadinamam, na kaip mes pasakytumėm, minkštosiam arba žmogiškosiam kompetencijom, kurioms turinį suteikia pats tas dalykas. Tačiau jų aprašai buvo daugiau atskirti. Ir įvertinimo procesą, va čia Povilas gali pasakyti, tos kompetencijos praktiškai nebuvo įėjęs. Na, jeigu nori mokytojas, sumažina vienu balu pažymį, kad vaikas daro be galo daug klaidų. Tiesa, tai va čia tos 7 kompetencijos, būtent jos ir yra atnaujintose bendrosiose programuose.
O kodėl dabar visi labai maišosi? Kad iki Liepos, kaip Povilas sakė, jos iš viso buvo tik tai 6 ir dabar atsirado 7. O dabar prie skaitmeninių išteklių turėtų prisidėti, tai jeigu aprašuose, ar čia jau Povilai jūsų programoje dirbtinis intelektas? Mhm. Tai jo, informatikos programoje. Informatikos, supratau. Atsiprašau, viskas, išjungi mikrofoną. Tai ačiū, Elvyda, ačiū. Tai kita dalis klausimų. Nina klausia, laba diena, noriu paklausti, kodėl rengiant naują egzaminų tvarką negalvojame apie mokinius, kurie nesimoko programavimo, o labiau linkia į meninę pakraipą, mokosi leidybos. Tai visų pirma, noriu pasakyti, kad jokių egzamino tvarkų ar egzamino programų su atnaujinta bendraja programa nelieka. Yra bendroji programa, kuri yra viena nuo 1 iki 12 klasės ir joje yra skyriai, kurie yra pradiniai skirti, pagrindiniai programai, viduriniai programai, kur aprašytas vertinimas, iš ko susidaro egzaminas, iš ko susidaro tarpinis vertinimas ir panašiai. Ir dabar su atnaujinta bendraja programa yra atsisakyta skirstimo mokinių į modulius. Ir visi mokomi mokosi visko. Tai negalės mokinys mokytis informatikos, jeigu jūs matėte programos projektą, nesimokęs programavimo. Tai tokia praktika, kuri dabar galioja, jau jos nebebus. Gražvydas klausė, sveiki, prisijungiau vėliau, taip toliau, ar čia tikrai planuojama mokykloje dirbtinis intelektas, neuroniniai tinklai, ar tikrai kažkas mano, jog mokiniai pajėgus tai įsisavinti, toliau mokytojas dalinasi savo patirtimi su studentais ir negali patikėti, kad taip bus. Tai taip, mes taip manome ir grupė rengėjų taip mano ir tikrai manome, kad mokiniai pajėgus tai padaryti. Pritarė Živylė, kad svarbu bent koncepciją mokiniams paaiškinti, tai ko gero ne tik koncepcija, bet ir tam tikras praktinės veiklas galima būtų atlikti. Buvo tikrai labai geri mokymai ir visai nesudėtingai tai mokiniai vykdė tas veiklas Pavilo Stefanovičių metų pradžioje, gal ne, turbūt spalio mėnesį ar lapkritį, dabar bijau pameluoti. Tai tikrai nieko ten sudėtingo, nebent gal galima metodiką kažkokią tai kitą pasirinkti, kad būtų mokiniams lengvai tai prieinama. Taip pat mokytojams į pagalbą, kaip naujo turinio, bus paskelbtos ir įgyvendinimo rekomendacijos, tai ko gero rengėjai atkreips dėmesį būtent į tas naujas temas, į dirbtinį intelektą, į neuroninius tinklus. Darius klausė, kiek pamena iš ankstesnių pristatymų, tai rengėjo logika tokia, kad reikia supažindinti, tai jau sakiau, įdomu tai, kad įsivaizduojama po žodžių supažindinti, tai turinyje bus aprašyta ir turbūt jau dabar aprašyta, galbūt išplėsim, jeigu bus tokia pastaba ir pagal tos planus turėtų būti minimum 3 pamokos. Tai noriu pasakyti, kad su atnaujinimu ir jau kalbėjau, numatoma, kad visų dalykų pamokų skaičius bus vienodas išskyrus lietuvių kalbą ir matematiką. Tai visi dalykai, kurie bus privalomai ir laisvai pasirenkami, turės po 3 savaitinės pamokas 11 klasėje ir 3 savaitinės pamokas 12 klasėje. Bet bent jau dabar taip yra numatoma. Tai ir informatika tarptų dalykų, vadinasi, mes irgi turėsim 3 11 klasėj pamokas ir 3 12 klasėj pamokas. Ir Agnieška, atsiprašau, nespėjau pavardės užrašyti, informatikos pamokų vieną savaitinę labai mažai, tai jau turbūt atsakiau į šitą klausimą, kad pamokų skaičius yra 3 ir 3 iš viso 6. Ir tada jau priminsiu, kad su dabartiniu atnaujinimu nelieka bendrojo ir išplėstinio kurso. Kalbu apie informatiką.
bendrasis kursas ir išplėstinis lieka tik tai lietuvių kalbai ir matematikai. Dar matau čiate 3 kažkas, tai gal iš čiato bandom tada. O profesinė, besimokantis virėjo ar konditerio profesijų, taip pat gilinsis į programavimą ir kodėlgi ne. Jeigu jam norės įgyti vidurinį išsilavinimą, tai turės, jeigu pasirinks informatiką, bet gal jisai pasirinks kitokią kažkokią tai dalyką mokytis. Ir dar Živylė sako, kad virėjai ateityje būtinai turės mokėti programuoti, 3D kepimas, virėjai robotai ir panašiai. Nu, ačiū už palaikymą. Tai technologo darbas, o ne virėjo. Nu ir diskusijos ar klausimų dar turim. O aš, nu, kad tokių temų. Jie neturi įdomu, kad apskritai beveik su universitetai. Nu, turbūt turės savo programą. Ačiū Aidui bandė atsakyti, kad bendroji programa skirta visiems, tad ir moksleivių ketinama studijuoti filologiją ar techniką, ar vyrėjų galės būti vis tiek, jeigu pasirinks informatiką, tai privalės mokytis ir, šitą ir šitų dalykų. Tikrai niekas ne rengiai supranta, bendrosios programos rengiamos atsižvelgiant į vaiko raidos ir vaiko raidą, kurią taip pat galite pasiskaityti, pasistudijuoti, jinai yra paskelbta. Tikrai mes žiūrim, ko vaikas sugeba tam tikro amžiaus ir ko nesugeba. Ir profesinė ateina ir tie, kurie pupo neišlaiko. Negaliu nieko komentuoti. Ir kodėl mes taip nurašom vaikus, kad jie nepajėgus tinkamai įsisavinti ir jų tik tai vienetai. Tai gal mes galim kažką tai padaryti, kad tie vienetai virstų šimtais ir tūkstančiais. Gal dar kokių klausimų ar pasisakymų grupės narių šiandien noriu priminti, kad projekto rengėjai yra profesorė Valentina Dagienė, taip pat Antanas Balvočius yra čia, taip pat Aida Žandaris, kuris padeda dabar organizuoti šitą susitikimą, ir daktaras Bronius Kupas. Aš pakėliau ranką, turbūt nesimai. Kada bus nauji vadovėliai, atsiprašau, tada dar matau klausimą, tai ko gero jau dabar rengiamasi leidyklos ir ruošiami nauji vadovėliai, bet jūs negalvokite, kad tuo jau ateis 23 rugsėjas ir jūs jau pradėsit visur viską dėstyti. Ne, tai kaip minėjau, prasidės nuo pradinės mokyklos, nuo tam tikrų koncentrų. Vadovėliams dar bus rengėjams, jie ir dabar gali žiūrėti, nes ko gero labai koordinaliai programos nesikeis, aš kalbu apie pasiekimus ir turinį būtent, ir jau dabar gali rašyti vadovėlius, ir dar bus visi kiti metai pasirengimui, tai ko gero žinau, kad yra numatyti ir mokymai mokytojams, žinau, kad bus rengiamos metodinės rekomendacijos ir pildomos, tai tikrai nu, dabar planuojama nemaža pagalba mokytojams į Pantanai. Ačiū kolegijai Alvydai, kuri tikrai nuosekliai ir išsamei pateikė skaitmeninę kompetenciją. Tik tai nepasigyrė, kad mes tikrai pasivijom, ta pagrindinė grupė dirbo metus laiko, bet mums tikrai padėjo ir tie dokumentai, kuriuos paminėjo Alvydai, na ir vis dėlto reiškia, stengiamės pasivyti ir reiškia, dabar jau esam vienam lygiai su visom 7 kompetencijom. Ir tik tai norėčiau gal kelis akcentus tokius sudėlioti. Alvyda labiau koncentravosi į tą skaitmeninę kompetenciją, kuri aprašas yra tarp tų 7, bet gal kažkiek tai sąsajų su mūsų ta informatikos programa. Reiškia, pradžioje mes, kai pradėjom kurti tą skaitmeninę kompetenciją, buvo lyg ir toks priekaištas, kad reiškia, kaip čia dabar gali būti atskiras dalykas kompetencijai ugdyti.
turbūt informatikai atkreipė dėmesį, kad, reiškia, naujoji programa nebėra informacinių technologijų programa, o yra informatikos programa. Reiškia, tai suprantam, yra žymiai daugiau ir žymiai platesnių temų. Ir į informacinės technologijas, iš tikrųjų, taip grubiai kalbant, galima būtų žiūrėti kaip, nu, į mokslo kažkokius, nu, kaip produktą, nu, kuri, reiškia, gali naudotis kiekvienas. Tai skaitinė kompetencija gal labiau, reiškia, yra orientuota į tą tokį kaip naudojimą ir pačiame informatikos vadovėlyje mes jau ten, tai yra programai žiūrime žymiai plačiau, atsiranda ir tokių dalykų, kurie nėra, tai yra ir didesnis dėmesys ir programavimų, ir informatinis mąstymas, tokie dalykai atsiranda. Ir, reiškia, kalbant apie tą skaitmeninę kompetenciją, aš tai, kiek teko man įvairius tos seminariukus dalyvauti, aš vis dar pateikiu tokią vadinamą visų kompetencijų rožę. Tai yra visos kompetencijų žymimos kaip skritulys. Ir, reiškia, gan sunku buvo nupiešti, bet man pavyko, deja dabar čia nepasiruošęs rodyti, kad jos visos kertasi, bet kertasi taip, kad viena kita liečia maždaug kertą, užima maždaug tokį pat plotelį. Reiškia, tuo norima parodyti, kad kiekviena iš tų kompetencijų yra labai susijusios. Ir, reiškia, kol nebuvo mūsų tos skaitminės kompetencijos, gal net žiūrėjote įvairius pranešimus, buvo net ir tokių tų jau senbuvių kompetencijų pranešimai, kai buvo įrodinėjama, kad skaitminė kompetencija jau jausdami, kad matyt jie irgi reikalauja, kad būtų atskira įrodinėja, pažiūrėjau, komunikavimo kompetencijoje, kad vos ne 100% įeina į komunikavimo kompetenciją. Nu, mes prašym, kad tai būtų, reiškia, pažymėta, kad truputį dabar kitaip yra. Panašiai elgis ir pažinimo kompetencija, kuri bandė įrodinėti, bet paskui, reiškia, labai dėl to nediskutavom, nors ginčiomis, kad 100% gal neįeina. Nu, mažesnė viena ar kita dalim, reiškia, užsiima tuos, reiškia, kitos kompetencijos. Ir dar tokia savoka, reiškia, yra tokia apibrėžta, kad kiekviena kompetencija turi savo namų dalyką. Reiškia, ir ne tik informatika, ir kitos kompetencijos turi, reiškia, savo namų dalyką, ir tai yra tokia dalyka, kuriame, reiškia, ta kompetencija, nu, jaučiasi kaip namuose. Bet tai nereiškia, kad tik informatikos pamokoj yra skaitminė kompetencija, arba ten kokia nors veikos gyvensenos ten kompetencija, ten kokioj, ten kitoj, kur mokyklos yra sveikos gyvensenos ten įvairūs ten tie ugdymai. Tai, reiškia, tos kompetencijos jos draugauja tarpusavyje ir, reiškia, visuose dalykuose jos turi būti ugdomos, nežiūrint, reiškia, kad tai yra, reiškia, ne ta namų kompetencija. Nu, ir, dar Alvida gal netkreipė dėmesį turbūt, manydama, kad visi pakankamai žino, reiškia, kompetencijos sandus kaiminėjo, bet šiaip visam pasaulyje yra priimta, kad kompetencija susideda iš žinių, gebėjimų ir vertybių. Ir, šiaip visur yra akcentuojama, kiek jūs matėte, kad yra, reiškia, kompetencijų ugdomi kažkokie gebėjimai. Tuo, reiškia, mes liktai skliausteliuose pasakome, kad gebėjimą kažkokį rodant reikia parodyti ir žinias ir turėti tam tikras nuostatas, nuo asmeninės, vertybinės ar dar kažką tokio. Pavyzdžiui, jeigu yra kažkokia sveikos gyvensenos kompetencija, nu tai žmogus žino, kad ten rūkyti negalima, ten narkotikus naudoti negalima, žino net ir, to, reiškia, ir ta, reiškia, nu, bent sako mokykloje, kad taip nedarys, bet realiai gyvenime, kaip elgiasi, nieks to nežino. Tai skaitmeninė kompetencija tuo pasisekė, kad labai didžiulis dėmesys yra, Alvida minėjo, Europos Sąjungos komisijoje, sausio mėnesį pasirodys versija DICOMP 2.2, reiškia, ji bus tuo gera, kad kiekvienas iš tų kompetencijos sudėtinių dalių žinios, gebėjimai ir vertybės, nuostatos, taip vadinamos, bus į kiekvieno to sando atskirai ypatingai, nu, išskleistos. Nu, pavyzdžiui, jeigu ir paimsim kažkokią sauga, aplinkos apsauga, ten yra, sakykim, tokia, tai ten bus parašyta, kas yra žinios. Pradiniai stadijoje ten buvo jų kiekvienam iš tų sandų virš 20. Vyko, reiškia, mūsų tos komunikavimo bendruomenės balsavimai ir dabar šiuo metu, reiškia, tikimasi sumažinta yra iki 5. Reiškia, kai imi bet kokią, reiškia, kompetencijos sudėtinę dalį, reiškia, ar ten, sakykime, kaip sauga ar bendravimas ir taip toliau, reiškia, atskirai tikimasi bus išaiškinta, kokie šie pavyzdžių pavyzdžiai, kokie čia gebėjimų pavyzdžiai, kokie čia vertybių tie pavyzdžiai. Ir tokiu būdu, reiškia, ta kompetencija pasidaro ypatingai aiški ir lengva ją taikyti yra,
reiškia, nu, visuose dalykuose, kaip mes dabar numatę, ir, ir tokiu būdu, nu, lengva ją yra ugdyti. Ir be to, reiškia, tame dikom būdu, kadangi gyvenimas keičiasi, atsiranda ir naujų tų dalykų. Didelis dėmesys yra skiriamas dirbtiniam intelektui, reiškia, čia kažkas nugastauja, kad tas dirbtinis intelektas yra kažkas baisaus, bet iš tikrųjų gal ir mes truputį galvojom, gal jį kažkaip kitaip vadinti. Bet jūs, mesgi matom, kad kiekviename žingsnį tas dirbtinis intelektas yra. Kasgi nesinaudoja, pavyzdžiui, GPS-u ar paieškos kažkokiom sistemom, reiškia, ir nu, kitokiais tokiais dalykais, kur, reiškia, pilna to yra to dirbtinio intelekto. Veidų atpažinimai, nuotraukų paieškose, nu, yra pilna, ten galima, daiktų internetas vateina, kur, reiškia, ir per internetą su mano sirenginiai, ten bus valdomi dar, reiškia, visi tie dalykai, tai yra tas daiktų internetas. O kaip jie mokykloje bus ten kažkokie baziniai dalykai dėstumi, tai tie dalykai paaiškės. Taip pat naujoji tame dikom dudu, kur mums gal pavyks dar atnaujinti, bus tokie dalykai, kaip, reiškia, dabar jau masiškai paplitę, kaip internetinė ta prekyba ir daiktų internetas vaminėtas ir tokiu būdu, reiškia, dar ta skaitminė kompetencija bus truputį patobulinta. Taip kad, reiškia, jau Alvida parodė, kur yra ta skaitminė kompetencija, tai vat ir bet kokį dalyką, reiškia, nu, dėstant ar mokant, reiškia, mes privalome visas septynias kompetencijas ugdyti. Reiškia, taip ir vadinasi, taigi ta programa, reiškia, reikia tik įsiklausyti kompetencijomis grįstas ugdymas. Reiškia, realiai, reiškia, tas turinys yra skirtas tom kompetencijom ugdyti. Tad tiek, reiškia, norėjau turbūt toks akcentus sudėlioti. Reiškia, šiaip, ačiū Alvidai, tikrai nuosekliai išsamei viską išdėstė. Ačiū uždėmesi. Kai ačiū Antanui, ko gero mes jau už ribų išeinam ir ne tik laiko, bet ir tematikos, nes šiandien kaip ir buvom, noriu priminti susitikę, pakalbėti apie vertinimo modelį ir kalbėti apie jį. Matau didelę diskusiją čiate, tai jeigu jūsų visos mintis ir pasiūlymai atsidurtų jūsų raštuose, laiškuose ir panašiai, tai tikrai mes turėtume ir laiko ir galimybių viską išnagrinėti. Kažkiek tai ačiū Aidui. Aidas atsakinėja į klausimus. Nu, baimės visada yra, nors naujovės turbūt visada yra truputėlį gazdinamas, atsiprašau, aš vaizdo pamiršau įsijungti. Galbūt dar iš grupės narių gali kažkas tai kažką tai pridurti ir turėtume, ko gero, jau šiam kartu atsisveikinti. Povilai, jeigu galima, aš ranką pakėliau, aš tikrai labai dėkoju. Nematau. Aha, labai dėkoju Živyliai už nuorodą į kursą apie dirbtinį intelektą. Šitą kursą sukūrė, aš nebeprisimenu, galbūt Helsinkio universitetas prieš ketverius metus, ir jūs žinot, aš tai pasakysiu, labai vargau su šitų kursų, aišku, aš jį gavau ir gavau sertifikatą, nes aš mokiausi anglų kalbą. Ir tada prieš porą metų aš vajum kolegos, kai kam įrašiau, išgirdau, kad komisija tiek įvertino tą kursą, kad skiria lėšų išversti į Europos kalbas. Kiek yra ten lietuviškai, aš negaliu pasakyti, bet jau būtinai pabandykit, tikrai. Ir kaip kursą organizuoti, kokios užduotys yra daromos, kaip vertinamos, na ir šiek tiek pamastyti. Tikrai labai įdomus kursas ir tikrai prieinamas kiekvieną mokiniai, va tokių kaip ir Valentina Dagienė, va profesorė rašė, mes kada, ką įvardinam labai aukštom frazėm, kūrė vaikas turinį, tai mes pat ir jau įsivaizduojam aukščiausią lygį, tai yra brandos darba arba dar kažką tai daugiau. Tai taipgi nėra. Pagal amžių viskas suderinama. Atsiprašau, čia ir taip labai daug prišnekėjau. Gerai. Sėkmės visiems, ačiū. Ačiū, Alvida. Galaidas nori ką nors pasakyti. Valentina, jeigu yra, nes žinau, kad turi pabėgti į kitą posėdį. Kad viskas pasakyta, aš nieko nepridėčiau. Siūlymas. Nu, tiek matau, mano kvietimas, mažiau baimę, neužsiauginkim patį savo. Nes tikrai mes, čiagi nebus dirbtinis intelektas, nu, jis tikrai ne akademinio lygmens ir universitetai duonos tikrai nepraras, o kad minimalų supratimą turės apie dirbtinį intelektą, nu, tai viskas gerai. Ar galima įsikišti?
Jeigu, tuoj aš tik, tuoj Daiva, nes jeigu pažiūrėti į čatą, nu, vat vėlgi išsiskyrė nuomonės, yra nuomonės, kad tai nėra baisu ir, ir tikrai, nu, reikia mokiniams ir, ir kita nuomonė, kad tai yra baisu ir mokiniams nereikia. Taip, Daiva, prašom. Tuoj save pasirodysiu, kad būtų. Aš dirbu profesiniai mokykloje, dėstau ir informatiką, ir matematiką. Labai gerai viskas tvarkoja, kad kinta, taip ir turi būti, kad viskas kinta, bet jūs nepamirškit, šitie mokiniai profesinės ateina ne todėl, kad jie nori programuoti. Taip, aš suprantu, norą gal kažkaip suvienodinti, bet jūs sakykit, ką norite į klausimą, kai paklausė mokytojas, ką daryti su mokiniais, kurie neišlaiko nu, to pupo po 10 klasės atsakymas, jie tada eina į profesinę mokyklą. Profesinės mokyklos mokytojas per 2 metus padaro stebuklą, paruošia mokinius egzaminam ir dar turi išplėstinius visokius dalykus mokinti. Jūs įsivaizduokite, kad reikėtų pamastyti, ką daryti tokioje situacijoje su tikrai pas mus ateinančiais tikrai silpnesniais mokiniais, bet tai nesakau, kad jie blogesni, jie tiesiog jų kitokie prioritetai. Kaip ten buvo pasiūlymas, kad, nu, taigi čia pasirenkamasis galės nesirinkti. Tai jie visiškai atitols nuo tos skaitmeninės kompetencijos. Jūs, aš ir dabar jūs patikėkite, vėl kalbu apie tą patį redaktorių, o apie skaičiuoklę, kai reikia kalbėti su jais, tikrai labai sunku ir dirbam su baziniais dalykais. Kartais atrodo, kad jie iš viso 10 metų nesimokinę. Patikėkite, nepamirškit, neatitrūkit nuo žemės, neskraidykite debesim, pamastykite, ką daryti ir tokiose situacijose. Mes turim ir integruotų tų mokinių ir tikrai nemažai turim. Ir, ir mokytojas atsiduria labai keistoj situacijoje. Būtent aš kalbu apie profesinės mokyklas. Tai, kad mes į profesinės mokyklas grūdam visus, kurie nu, truputėlį pritingi ir visokių kitokių situacijų yra, tai nereiškia, kad ten esantis mokytojai nesistengia būti mokytojais. Jie tikrai ne robotai ir ten juos, tos mokinius ten, nu, tik tai ale pravaro, ale, kaip ale pažymį parašo, tikrai taip nėra. Mes tikrai stengiamės ir jūs nepamirškit ir mūsų svarstydami apie, apie tas mokymo programas. Ir nemanyčiau, kad reikėtų, kaip ten buvo ir pasakyti, ne jūsų, aš kaip ir sakiau, aš esu ir matematikos, o pačiu mokto, kai buvo tas pasakymas, nu, tai su tais mokiniais juos varysim į profesinę mokyklą ir dar paliksime galimybę laikyti išplėstinį kursą. Suprantat? O išplėstiniam kurse paprastai profesinėje mokykloje pasirenka 3-4 mokiniai. Tad tas pats ir informatikos egzaminą galbūt pasirinks 3-4 mokiniai. Ar mums duos papildomų valandų? Mes dirbsim su tom pačiom valandom ir vieni bus gabus mokiniai, su jais tikrai reikia dirbti kitų tempų. O kiti bus vos vos besisukantis ir bus darbas nei pirmin, nei atgal. Labai atsiprašau, kad įsikišau. Ačiū, kad išklausėt. Ne, tai viskas tvarkoji, bet... Bet aš labai norėčiau, kad to nebūtų atitrūkimo, nes tikrai vertinkit, mes tikrai profesinėje dirbame ir darom stebuklus. Per 10 metų neparuošė mokinių, o mes per 2 metus paruošėm ir valstybinius dar laiko. Ir, ir nu, tuos pačius egzaminus laiko, visiškai tuos pačius, kaip ir bebaigiantys, kurie ten mokėsi 12 metų kitokioje aplinkoje. Mūsų mokiniai, nepamirškite, kad prie visų tų bendrųjų dalykų dar ir profesinius dalykus turi, jie tikrai turi daugiau tų valandų netgi prabūti mokykloje, su mažesne, daug mažesne motivacija. Tai labai gerai būtų, kad neužmirštumėt, nevarytumėt visų, jeigu jau nepasisekė viduriniai mokyklai, tai į profesinės, o profesinės viską padarys. Ir B lygių, ir A lygių viską padarys, ir valstybinius išlaikys, ir viskas bus gerai. Nu, taip gerai būtų, bet, žinokit, taip klausai ir už tai ta šypsena atsiranda, ačiū, profesoriai irgi šypsos ir pritariamai linkčioje. Tikrai, žinokit, sudėtinga, nepamirškime vaikų atminti. Mintis blogėja. Deja, dėl tos neprotingai vartojamos technologijos vaikų atmintis blogėja. Gerai, tarkim, mes priimkime tą variantą, kad visiems mokiniam, nu, aš čia tokį pasiūlymą, nuperkame planšetės. Nu, kaip vadovėlius, kad nuperka, tai nuperkam planšetės. Kolega ten gerai replikavo, planšetės pačios nesimoko. Nu, ta prasme, nemokina, reikia tikrai kompetentingų žmonių. Taip, galbūt kitų dalykų mokytojai pajėgs vieną kitą programėlę vaikam pasiūlyti, bet ne visi,
Ne visi, o jeigu mokiniai profesinėje mokykloje nesirinks informatikos bijodami programavimo, reiškia mokytojas informatikos nereikalingas. Kodėl aš dėsiu informatiką ir matematiką? Todėl, kad aš paprasčiausiai valandų neturėsiu, aš neturėsiu atlyginimo, kaip susirink, lakstysiu per kelias mokyklas. Nu, tokia situacija, atsiprašau, kad per daug ir emocingai šneku. Ačiū, kad klausėt. Viskas gerai, tik aš nelabai supratau klausimą arba pasiūlymo. Galbūt. Pasiūlymas, kad nepamirštumėte, vat būtent jų čia pabrėžta buvo, kad visi turi mokintis ir programavimo. Taip. Žinokit, mokiniai ateina pas mus tikrai iš karto pirmas klausimas, ar mokinsimės programavimo. Aš labai realiai vertinu situaciją, nes aš ir matematiką dėstau. Jūs galite įsivaizduoti, kad aš dabar 11-tokus, 12-tokus mokinu dirbti su trupmenom, ką jie senai turėjo mokėti. Tai aš tikiu, kad... O ką jau kalbėti apie programavimą? Čia jau, žinokit, nu, praktiškai palaidotas reikalas. Aš rasiu visoje toje masėje, kaip ir sakiau, nu, 3, 4, nu, 5, kurie galbūt norės programuoti, visi kiti bijos. Visi kiti bijos nesirinks, viskas, aš neturiu darbo, mokiniai pamiršta per 11-12 klasę, tikrai pamiršta, kaip dirbti kompiuteriu, ką jie laiko darbo kompiuteriu, mokėjimą panaršyti po Facebooką ir pasižiūrėti filmą, jie tai laiko darbo kompiuteriu. Mūsų mokiniai, baigdami profesinę mokyklą, laiko technologijų mokyklinį egzaminą, pusę darbo ten yra paruošti aprašą kompiuteriu. Jie to nemoka be mano pagalbos arba padaro taip, kaip padaro. Labai liūdnai, natūralu reikia padėti ir pakonsultuoti ir tuos pačius mokytojus pakonsultuoti. Suprantat? Ir va čia va šita va vieta, aš suprantu, kad jūs visi labai to susirūpinę keičiat ir panašiai, viskas yra gerai, bet jūs nu, pamirštate mūsų situaciją, jeigu jau pas mus ateina nu, silpnesni mokiniai, nepamirškite mūsų, mes irgi žinokite, dirbam tikrai labai nuoširdžiai ir labai tikimės, kad tos programos bus pagalvotos, darant ir apie mūsų, apie profesinės mokyklas, apie tą tikrą realią situacija, kokia jinai yra, kokios mūsų mokinių atmintys, ar ne, ir kaip jie yra motyvuoti. Aš ir vėl. Bet tiesiog, suprantat, užsivedžiau, nes tikrai nu, labai aktualu. Manau, turiu atsakymą, gerbiamai Daivai. Gerbiamai Daivai, turbūt atkreipėte dėmesio, kad tie programavimai, jau užsiminimai vyksta jau net ir ko gero pradinėse tai tikrai, bet man atrodo, kad mes elementus ir prieš mokyklinę kompetenciją dėjom ir paliūdys tie visi, kurie jau tuos dalykus bando, kad tie visi pradiniai dalykai, kai robotukas ten daro žingsniukus, vižliukas daro kairien dešinien, reiškia jisai ten veikia pagal tam tikrą algoritmą, tai ir yra programavimas. Ko gero mokinukams ir mano žmona mokytoja paliūdys, kad tie dalykai, kurie yra su programavimu, jiems yra ypatingai įdomus, kadangi tai yra kūryba, tai yra matymas, kad jie gali priversti tą kompiuterį ne taip, kaip suprogramavimo dėdė kažkoks, bet imti pats ir valdyti jį ir kurti įdomius dalykus. Ir antroji klasė, trečioji, ketvirtoji, reiškia ir galų gale, reiškia žingsniukas po žingsniuko, natūraliai jiems išauga tas noras su visų sudėtingesnių dalykų. Ir tikrai nieks nesiskundžia, kad ten yra per sunku. Tie, kurie tikrai eis žingsnis po žingsnio iki tos 12 klasės. Aš jūsų problemą pilnai suprantu. Tie, kurie matematiką mokinasi nuo pirmos klasės, ką mes gauname mokinius tikrai net nemokančių. Tai dabartinė situacija yra bandoma ir taisyti. Jūs bet jūs norite padaryti, kad ir profesinėse mokyklose mokiniai besimokinantis, kad ir to paties, nu, gerai, informacinė technologija, apie tai mes šiandien šnekam, programuos. Nu, suprantat, jie atsisakys informacinių technologijų. Nu, bet ir mes tikrai siekiame skaitmeninę technologiją kažkaip. Tai dabartinė situacija, aš suprantu, dabartinė situacija yra labai bloga, kadangi buvo, reiškia, galbūt pradinėse klasėse nebuvo dėmesys pakankamas, buvo įvairovė, tai nebuvo suderinta ta programa dėl iš kito informatinių mąstymo, dėl problemų sprendimo. Dabargi viskas yra orientuota į tai, kad tikrai nebus to šuolių tarp koncentrų. Reiškia, jeigu jiems yra lengva pirmoji klasė, antroji klasė, ten paskui net yra, esat girdėjus gal tai klausimą, ką tie mokytojai taip sugeba padaryti, kad jau, reiškia, praėjus kokiem 5 metam į mokyklą, jau tie vaikai net nebenori eiti. O jau pirmą, antrą klasę, kai jie ten šukinėja, eisiu rytoj į mokyklą po sekmadienio, bet vat, mokytojai sugeba tą padaryti.
Reiškia, nu, tikėkime, kad šita programa nepadės mokytiems to padaryti, nes žingsnis po žingsnio, taip ta programa ir sukonstruota. Jeigu jūs pastebėjot, reiškia, tie patys pasiekimo lygiai, jie eina nuo pirmos, nuo prieš mokyklinio ir eina iki pat 12 klasės. Ir yra, reiškia, tie, reiškia, keturi net tie lygiai numatyti ir visi tie, reiškia, sudėtingumai, jie yra palaipsniui auginami. Tos pačios temos kartojasi, bet jie aukštesnėme spiraliniam lygyje. Ir tikrai, reiškia, tą dalyką reikia pajusti, o ne lyginti su tuo, kaip dabar yra. Reiškia, dabar nu, sunku pasakyti, iš kur tie vaikai tokie, reiškia, gal mokytojas nesugebėjo ten 7, 8 ir kokiuose klasėse. Motivacijos nėra. Mokinys, mokinio paklausius, o tai kaip čia dabar gaunasi, kad tu negali suskaičiuoti pirkinių krepšelio vertės. Tai jisai sako, man kasos aparatas suskaičiuos ir klausiu, tai kas kasos aparatas už tave protingesnis, sako, tai mokytoj, jūs galvojat, kad ne taip. Įsivaizduokit, mokinys net galvoja, kad kasos aparatas už jį protingesnis, jis numojas ranką, jisai nesivaržo su kasos aparatu. Aš tiesiog būtent norėčiau, aš labai tikiuosi, kad jūs išgirdot, ką norėjau pasakyti. Tai taip, aš suprantu jūsų irgi mintis, bet aš noriu būtent labai griežtai atkreipti dėmesį, kad taip jūs norite taisyti situaciją, bet neatgrasindami. Suprantat, nedarykite, neatgrasinkite, nepadarykite taip, kad vat, jie tikrai atsisakys, jie tikrai atsisakys informacinių technologijų, jeigu jiem reikės programuoti. Viskas, mes tikrai šitų silpniau besimokančių vaikų prarasim ir tikrai jų skaitmeninę kompetencijos tą tobulinimą, auginimą visiškai nutrauksim. Tikrai taip įvyks. Aš dabar tikrai labai, aš jau daug metų dirbu, man jau ne per daug liko ir dirbti kitos pensijos, bet tikrai man labai gaila būtų, jeigu taip atsitiktų. Aš galiu... Ačiū, mes išgirdom ačiū jūsų labai. Nuomonę, ačiū, tikrai ačiū, malonu. Per kelią Giedrė, turbūt ir baigiam, nes jau taip 40 minučių viršijam laiko, bet ačiū už diskusijas, Giedrė. Aš labai, labai trumpai tiesiog, na, neištvėriau, maniau, kad šiandien gal aš patylėsiu ir nereikės, bet kada Antanas pradėjo šnekėti apie tai, kaip ten nuo pirmųjų klasių viskas gražiai ir tobulai vystysis, tikrai labai prašau, atkreipkite dėmesį, aš specialiai įrašiau ir pokalbių laukę. Į mokyklas ateina, turėsite integruoti, mėlyje, kaip benorėtumėt ar nenorėtumėt, turėsite integruoti specporeikių mokinius. Mes jau gal 5 ar 6 metai mokykloje turim tokius mokinius nuo 9-10 klasės, tai su jais taip gražiai tikrai niekas nesivystys. Mes praktiškai 9-10 klasėj šitus mokinius tik pripratinam prie technologijų. Nes jie iš pagrindinių mokyklų, kai kurie ateina netgi bijodami šitų technologinių sprendimų. O tokių mokinių yra ne po vieną, ne po du, yra ir 3, 4, 5, ir tokių mokinių daugės. Ir žinau mokyklų, kuriuose yra tokių mokinių ir 10, 11 ir dar daugiau. Tai pagalvokim ir apie šitą monetos pusę. Tai ačiū už nuomonę, Valentina, jeigu nori pasakyti, ką nors, tai prašom ir tada ačiū visiems. Ačiū, galbūt aš tik taip palinkėsiu visiems sėkmės ir bandykim suderinti, kartais atrodo net labai nesuderinami dalykai. Iš tikrųjų, ačiū kad dėl profesinių mokyklų, kad pasisakėt, galbūt reikia tiesiog irgi daugiau tos derinimo ir praktinių užduočių ir įvairovės uždavinių, bet juk programa sprendžia tokį bendrą, tik tai, nu, kaip ten nurodo, tokį bendrą žiburį link, kur einame. O paskui viskas yra sprendžiama pateikiant vadovėlius, pateikiant priemonės, metodiką, medžiagą. Programa tai, nu, tik tai tos esminės gairės. Na ir kągi, palinkėsiu susikalbėjimo. Ir parašykit, kaip ir Povilas sakė, kad tiesiog, na, parašyti jūsų išsakytos mintis padeda, na, visiems geriau įgyvendinti. Ačiū. Ačiū Valentina, ačiū visai grupiai, ačiū mokytojai už jūsų nuomonę, kad dalyvavot, kad domitės, kad diskutuojate, abejojate, bet galbūt, kai bus naujas projektas, dabar vat, vasario mėnesį turėtų pasirodyti, pasižiūrėsite, dar kartą apmastysite ir galbūt kils dar geresnių minčių. Tai ačiū ir iki tada.